Džeimsas Jangas Simpsonas. Džeimsas Jangas Simpsonas – škotų mokslininkas, diplomatas, mokslo daktaras. Simpsonas mokėsi Džordžo Vatsono koledže Edinburge. Nuo 1894 metų baigė studijas, pradėjo dėstyti teologijos ir religijų studijų koledže, kuriame dėstė iki mirties. Nuo 1904 metų profesorius. 1900-aisiais pradėjo dėstyti ir Glasgo universitete, Trejybės koledže. Buvo daugelio mokslo draugijų narys, tarp jų ir Edinburgo karališkoji draugija. 1890-aisiais metais Edinburge apsilankius Rusijos kunigaikščiui Nikolajui Golicinui, Simpsonas pradėjo keliauti po Sibirą. Ten dalino kaliniams Biblijas religinę medžiagą. Domėjusi Rusijos topografija, papročiais, parašė knygų apie šį kraštą. 1917 metais pradėjo dirbti su Didžiosios Britanijos užsienio politikos tarnyba ir dalyvavo Paryžiaus taikos konferencijoje po Pirmo pasaulinio karo. Labai svarbus Simpsono vaidmuo Baltijos šalims ir Suomijai, nes jis aktyviai gynė šių šalių siekį į nepriklausomybę. Nuo 1920 metų vadovavo Lietuvos Latvijos sienos nustatymo arbitraže. Jo metu lankėsi Palangoje, Mažeikiuose, Alūkštos apskrityje. Lietuvos delegacija manė, jog Simpsonas buvo palankus Lietuvai. Antano Smetonos teigimu, jam įspūdį padarė tai, kad Šventosios uostą 15 amžiuje Lietuvai įrengė Anglijos prekybos kompanijos atstovas Horstas. Tikėtina, kad Simpsonas norėjo sukurti sąlygas Lietuvai prekiauti su Didžiąja Britanija, o uostas tam buvo nebejotinai reikalingas. 1928 metais Simpsonui buvo įteiktas Gedimino antrojo laipsnio ordinas.